Kalbant apie vienintelį pokytį, kurio linkėčiau Lietuvos moteriams šiandien, tai norėčiau, kad pasikeistų, sumažėtų atotrūkis tarp vyrų ir moterų atlyginimų Lietuvoje. Šiuo metu Lietuvos moteris uždirba 12% mažiau negu vyrai. Ir taip yra todėl, kad moteris dirba mažiau apmokamose veiklos sektoriuose ir moteris užima žemesnės pareigas. Kodėl būtent to norėčiau? Todėl, kad Lietuva šiuo požiūriu, lyčių lygybės požiūriu, yra visai neblogoje situacijoje. 2012 metais ES vidurkis atlyginimų skirtumo tarp vyrų ir moterų požiūriu buvo 16%, pas mus 12%. Tad mano pageidavimas gana realistiškas. Na, tikriausiai šioms kalėdoms jis neišsipildys. Reikia, kad pasikeistų Lietuvos visuomenės požiūris ir kad moterys pačios taptų ambicingesnės.